1579 metais Mikalojaus Daukšos rūpesčių Kragėse įkurta parapijos mokykla. Vėliau išaugusi pradžios mokykla, progimnazija, vidurinė mokykla ir šiuo metu Krakių Mikalojaus Katkaus gimnazija, jau mininčia 440 sukaktį. 1579 metai, tai sakyčiau, aukso raidėmi rašyti Lietuvos istoriją. Tais metais Vilniuje buvo įkurtas universitetas, pirmoji aukštoji mokykla. Na, o Krakėse tuo metu kaip tik tai klebonavo Lietuvos raštijos pradininkas Mikalojus Daukša. Ir būtent vizitacijos metu kaip tik ir buvo užfiksuota, kad čia Krakėse tais metais veikia parapijinė mokykla, kurioje mokosi 12 mokinių ir dirba 2 mokytojai. Tai manau, kad tais laikais turbūt ant dviejų rankų pirštų užteko suskaičiuoti visas mokyklas Lietuvoje. Mums, krakiečiams, tai yra didžiulė garbė ir aišku, tai manyčiau, turbūt įtakojo, kad krašte visais laikais švietimas yra ne paskutiniai vietai. Buvo daug labai įvairių laikotarpio. Reikia prisiminti ir tai, kad čia buvęs Šventos Kotrynos vienuolynas taip pat užsiėmė auklėjimo darbais, perauklėjo sunkiai auklėjimas mergaitės. Čia buvo daug, ypač miestelėje, slaptųjų mokyklų. Pats Mikalojus Katkus taip pat rėmė knygnešius, padėdamas jiems platinti knygas spaudos draudimo metais. Tarpukarį buvo net 4 mokyklos, tame tarpe ir žydų vienuolyno. Kaita buvo labai įvairi. Na ir pati šiandieninė mokykla įsikūrusi pastate, kuris buvo kaip mokykla paverstas 1943 metais, tai būtent karo metais. Šiandien, manyčiau, gyvenam smagiai. Tai mes jau daug metų garsėjom savo sporto pasiekimais, taip pat edukacinėm aplinkom. Mes esame sveikatą stiprinanti mokykla. Tai tokios 3 pagrindinės mūsų galbūt ypatybės. Tačiau, aišku, pagrindas tai yra bendrasis ugdymas, kuriam tikrai skiriam didelį dėmesį, galim pasidžiaugti savo auklėtinių pasiekimais. Na ir tuo, kad šiandieninės mokyklos buvusių mokinių tarpe yra net 2 akademikai. Šią ypatingą gražią sukaktį krakiškiai paminėjo liaudiškoje vakaronėje, kur skambėjo liaudiškos dainos, smagiai sukosi šokėjai, o protmūšyje pasitikrinti buvo galima žinias apie mokyklą. Kiekvieną kartą truputėlį tema kitokia būna. Tai Balanos gadynės knygos proga, tik Katkaus jubilėjaus proga. O šiemet labai sukako tokia proga, kad Krakių įkurtai mokyklai pirmajai 440 metų. Būtent ir advento vainiko įžiebimą, tą adventinę popietę, mes ir sudėliojome į šitos mokyklos paminėjimo šventę. Nes visą kelią 440 metų vis tik jinai ėjo tais lietuviškais tradicijais, papročiais, o ta šiuolaikinė mokykla jinai yra labai nesena, tik 80 metų gimnazijai. Per istoriją šuoliuosime pradėjus nuo Mikalojaus Daukšos įkurtos mokyklos. Paskui antras etapas yra carinės Rusijos priespauda. Paskui tautinė mokykla tarpukariu. Paskui jau ta tarybinė mokykla ir šiuolaikinė mokykla. Šventėje dalyvavo ne tik moksleiviai ir mokytojai, bet ir tėveliai, svečiai. Pasak abiturientų, šios vakaronės vienas gražiausių ir įdomiausių renginių mokykloje. Visų pirma, manau, reikia visų nuotaikos, kad visi būtų linksmi, gerai nusiteikę ir kad būtų daug vaišių ant stalo, būtų skanu ir žinoma šokiai. Bet ir liaudiški šokiai įdomus. Iš tikrųjų, labai įdomiausi liaudiškai šokiais, bet nevengiu ir kitų rūšių šokių. Iš tikrųjų, labai įdomu patirti seną istoriją, kaip viskas vyksta, kaip mokiniai mokydavosi anksčiau, galbūt netgi sugrįžti, įsijausti jų kailį ir iš tikrųjų yra labai nostalgiška pajusti tą jausmą. Tau, kokia ta mokykla? Pati geriausia, vienintelė, labai kupina emocijų, gerų prisiminimų, tautiška, liaudiška, tokia kokia ir turi būti tikra mokykla.
Gruodžio 13-oji reikšminga metų cikle. Jos kalendoriaus lapelyje įrašytas Šventosios Liucijos vardas. Tai 3-4 amžiaus sandūroje Sirakūzuose gyvenusi mergelė. Neišsižadėjusi į krikščionybės, nei grasinama atiduoti gėdos namus, nei deginama ugnimi žudoma kalaviju. Iš šventosios legendos buvo sureikšminta tyrumo ir ugnies simbolika. Taip reikalinga šio meto gamtos nykimo slegiamam žmogui. Tą dieną su dainomis ir ugnimi minėjo Lietuvos sporto universiteto Aušros progimnazijos bendruomenė. Tęsime tradicijas. Prieš kelis šie metus Lietuvių Švedijos draugija mus su Ingrida paprašė patalkinti Šventos Liucijos dienoj. Iniciatyva buvo ponios Rūtos Švedienės. Ir mums pavyko šitą iniciatyvą, gražiai viskas praėjo ir dabar, kadangi mes jau ten nebedalyvaujam toj draugijai, bet mūsų mokykla yra aušra, tai yra šviesos simbolis, ar ne? Ir mes norim, kad mūsų ta šviesa būtų ir širdy, ir būty, ir tęsti tradicijas. Kaip viskas vyksta? Visų pirmiausia, iniciatyva kilo iš pačių vaikų, todėl kad eilė metų tai buvo daryta, jie prisimena tą šventę. Ir šiais metais, kadangi mes jau einam po aušros vėliavą, tai vat pritarus mūsų administracijai, visai bendruomeniai, Zitai mūsų tikybos mokytojai, atsirado tokia maloni iniciatyva, kad pavyzdžiui šiandien Šventos Liucijos diena bus mišios laikomas ne tik tai kaip po paprastos mišios, bet ir už mūsų visą aušros bendruomenę. Nes mes visi pagalvojom, kad vis dėlto ta šviesos deivė ar šviesos simbolis aušrai labai tinka. Pasak direktorės pavaduotojos Ritos Lukoševičienės, Šventosios Liucijos šventė puiki proga visiems drauge susirinkti į bažnyčią, išklausyti mišių, pabūti visiems kartu. Artėja šventos kalėdos ir kai visi susirinksime prie šventos maldos, kaip pagalvosime apie savo nueitą kelią, galų gale pagalvosime apie savo artimuosius, ką padarėm gerai, kuo nusidėjome, kaip turime, kokiu keliu turime eiti. Ir man atrodo, kad šios mišios labai vienyje visą mūsų bendruomenę. Graži šventė. Todėl, kad trečią kartą mokyklos bendruomenė renkasi paminėti Šventos Liucijos dieną. Ir šitą idėją prieš daug metų mes žadėjom atvežti mokyklą iš Švedijos. Kažkada turėjom draugų, bet taip ir liko kabanti mintis svajonė. Ir dabar iniciatyvos mūsų mokytojos Marija ir Ingrida kartu su švedų draugija šitą iniciatyvą atgaivino. Tikimės, kad šį kartą šventos mišios bus dar gražesnės, dar prasmingesnės, dar dvasingesnės. Labai moksleiviai nori įsijungę, moksleiviai labai noriai rašė savo svajones, moksleiviai patys ruošėsi būtent eisenai. Ir moksleiviams reikia to, nes nereikia galvoti, kad šiuolaikinis jaunimas vat viską vėjais leidžia. Jiem labai reikia dvasingumo ir tiesiog mane šiandien sujaudino mūsų vyriausio aštuntokai. Jie sako, vis dėlto mes ateisim, o jūs ar būsit, nes vis dėlto turim atgailauti už savo nuodėmes, turim būti geri, turim išsivalyti. Ir suprantat, kaip šneka tai patys vaikai, mes iš tiesų jaučiamės stiprus, mes jaučiamės vaikam esantis reikalingi, džiaugiamės, kad ateina šeimos kartu, ateina mokytojai ir tai vienyje mūsų mokyklos bendruomenė. Nuo gruodžio 13-osios Šventosios Liucijos šviesos dienos vakarai nebeilgės. Saulutė porą savaičių leisis vis tuo pačiu metu. Žinia, diena iki saulėgrįžos dar kiek sutrumpės, bet todėl, kad jį ryte vis pramiega, pateka minutė vėliau. Jau 5 kartą Kėdainių arenoje organizuojama kalėdinė mugė kvieti pirkėjus ruošti šventėms, kurti namų jaukumą ir įsigyti dovanų artimiesiems, draugams, kolegoms. Labai daug visko yra, gana įvairovė didelė. Ir svarbiausia, nupirkau tai, ką norėjau kalėdų senio užsakymui. Tai vat
kadangi dukra viena Londone, tai jau pas kalėdų senių užsakė ir pirštinių, ir škojinių, ir kepurių, kad būtų su lietuviškais raštais, ir Vilna, ir taip toliau. Tai tikrai daug ko yra ir verta pažiūrėti, verta pamatyti ir verta įsigyti. O kainos nesikandžia? Kainos nesikandžia, manau, kad nesikandžia, kadangi aš, manau, pirkau pas moteris, kurios savo ranko mezgė, tai tikrai už tokią kainą įdėta daug darbo, širdies, manau, kad tikrai jos nesikandžia. Jūs užsakėt specialią dovaną ypatingą, kodėl? Didžiausios dovanos tikriausiai nudžiugina tada, kada jos būna nestandartinės, o kažkas įdomesnio, todėl mes su žmona nusprendėm užsakyti būtent tokią dovaną. Mugė radot, ar jau atvežė jums? Ne, mes prieš mugę susisiekėm su meistrė ir meistrė mums padarė šitą dovaną jau prieš mugę. O šiaip mugė yra kas nusipirti, kuo pradžiuginti? Aš manau, kad kiekvienas kažką ras savo skoniui, savo poreikiam. Taip kad manau, kad viskas gerai šitai mugiai. Nors mugėje prekiavo nedaug kėdainiečių, jų produktai išskirtiniai. Daugiausia prekiautojų, beveik 100, atvyko iš kitų šalies miestų ir miestelių. Molinukai populiarūs mugiai renkasi, dovanoja perka. Perka truputėlį, perka vis, nu, po trupučiuką visą laiką perka. Tik tiek, kad žino žmonės dabar galbūt daugiau maistą, bet vis tiek būna tokių, kad patinka kažkoks mielas daikčiukas. Patys tie perliukai, visi šių metų ženklai, jie populiaresni. Taip, jau visą laiką stengiamės kiekvienais metais. Pernai buvo paršiukai, tai va paršiukų dar laimingų yra ir dabar. O šiemet žiurkiukai, peliukai, tai va visokius tokius stengiasi daryti, kad žmogui nors kažkokie tai smulkmenėliai į namus. Niekada nedarau štampuoto tokio, viską darau iš rankos, kiekvienas peliukas jis yra visiškai skirtingas. Kepu pati, tai yra imbieriniai sausainiai, ištapyti rankom. Ar daug reikalauja darbo jėgų? Patikėkit, tikrai daug. Ar nesako pirkė, kad gaila valgyti, gal eglutę geriau puošti? Taip, iš tikrųjų sako, kad gaila valgyti, bet vaikai to nejaučia. Vaikam viskas skanu ir jie to grožio paprasčiausiai neįvertina matomai. Ar labai daug reikia jėgų, laiko? Laiko reikia labai daug ir kruopštumo. Nu, matot, kadangi aš juvelyrė, tai man viskas kaip ir pagal mano specialybę. Tik medžiaga kita. Receptas senovinis, senas, jūsų pačios sugalvotas. Žinokit, išbandžiau daugybę receptų ir priejau savą. Toks truputį iš vieno, truputį iš kito, bet taip pat tai yra imbieriniai sausainiai. Mugė labiausiai vilioja turbūt mergaitės, tokios nuostabios lėlytės. Ar pati jas kūrėt, pati gamina? Darau pati, mano čia kurti darbeliai. Tiesiog gali tu jas kurt kažką spalvomis, šypseną, nuotaiką perteikti, dovanoti džiaugsmą kažkam. Tai va, galima ir prisiglausti, ir pakalbėti, kas neturi su kuo. Aš neatsiūlau vienišiems žmonėm padovanoti, kad pasikalbėt būtų su kuo. O nuotaika priklauso nuo jūsų nuotaikos, kokia lėlytė bus? Žinokit, tikrai kitą kartą nedarau, nes tiesiog nesinori, neturi nuotaikos, o stengiuos daryti, kai turiu nuotaiką, upo. Ar daug laiko reikia? Nu, šiek tiek reikia. Reikia ir kojytės, ir rankytės padaryti. Daugiausia gal papuošimas laiko užima. Tai tas nedera, atrodo, tai ar to per daug? Kavamanija taip pat prisistato šioje mugėje. Ką siūlot prieš gražiasias didžiasias metų šventes? Tai pavadinimas viską pasako, tai be abejo šviežiai skrudinta kava, įvairias kitas dovanas, kurias paruošim šiais metais, tam tikras naujienas, viską pakuojam, tai šiek tiek persikėlėm į senamiestį laikinai areną, o paskui iki pat švenčių visų lauksim senamiestyje. Pakuoja tai yra valgomos, skanis, kvepiančias dovanas? Taip, tai kava, arbata, šokoladai, daugkartiniai eko podeliai, linko mes po truputį einam, kad į savo kavinę vėliau pakviestume išgerti net ir pigiau vėliau kavos. Tai va tokios ir dovanos. Ar domisi tais podeliais naujaisiais? Tikrai taip. Vis naują užsakymą vis darom ir darom, nes iš tikrųjų į savo kavinę sulaukiam ir jau berods 3 mėnesiai turim tokią akciją, kad atėjus su savo podeliu gerti, visi gėrimai kainuoja 10% pigiau. Šiais metais kalėdos kvepės kokia kava, ką siūlo? Tai populiariausia mūsų kava atkeliavusi iš Salvadoro, mes ją verdam pas save ir kavos namuose. Tai toks populiariausias būtent grinuolis, kurį mėgsta visi kėdainiečiai ir ne tik. Kalėdinėje mugėje apsilankė kraštiečiai, namo grįžo su pilnais maišais prekių.
Prekybininkai siūlė mėsos ir žuvies gaminius, saldumynus, medžio dirbinius, mėgstus rūbus, rankų darbo muilus, keramikos dirbinius, papuošalus moterims, aksesuarus vyrams. Vieni derėjosi ir pirko, kiti dairėsi. Neradė reikiamos prekės, bent pasmaližiavo. Tradicinių amatų centre ar netų name vykusime padėkos vakare pagerbti Kėdainių rajono tradicinių amatų puoselėtojai sertifikuoti meistrai. Dar nebuvo taip, kad visi sertifikuoti Kėdainių krašto amatininkai, meistrai susirinktų į vieną krūvą, pasibūtų, pasibendrautų, nes jie yra iš tikrųjų labai svarbus ir kartu nematomi. Ir jų, na, ta specifika tokia nėra lengva, nes, pavyzdžiui, jeigu žmogus pina krepšį ar ten audžia, iš to išgyventi yra be galo sunku. Na, gal kažkiek tai lengviau yra kulinarinio paveldo atstovams, kur maisto produktai yra tikrai perkami ir reikalingi, tai jų ta egzistencija lengvesnė yra. O kitų amatininkų, sakyčiau, tuos produktus pristatyti, parduot, dalyvauti mūgėse, dalyvauti įvairiuose renginiuose, edukacijose, iš tikrųjų nėra lengva. Truputėlį su manim ir mes staptelti, kad galėtume susibūrti, pabendrauti, pagaliau padėkoti tiems žmonėms ir padėkoti už tai, kad jie iš tikrųjų yra labai svarbus, kad jie savo darbu, savo atsidavimu, savo kūryba, na, yra iš tikrųjų labai tvirtas toks pamatas, tarsi galima taip įvardinti, tarsi lietuviškas atspaudas mūsų gyvenime, mūsų tradicijose. Ar daug turėtų sertifikuotų meistrų ir kokių daugiausiai specializacijas? Šiuo metu Kėdainiuose yra oficialiai įregistruoti 15 sertifikuotų tautinių produktų tradicinio matininkų ir iš jų yra net 5, kurie atestuoti meistrais. Na, meistrai tai, kad jie turi galimybę edukacijas vesti ne tik mūsų krašte, bet ir visoje Lietuvoje, ką ir mūsų faktiškai daro daugumas darbuotojų, tiesiog reikalingas dokumentas. Na, ir jie, jų ir tokia misija, tarsi ruošti pameistrį, ruošti po savęs, reiškia, žmogų, kuris mokėtų tą amatą perimti. Oficialiai pasakiau todėl, kad dar yra vienas žmogus, kuriam ir padėjau sertifikuoti produktą, tai yra Vilnos vėlimo amatą, tai priregistruotas kitame rajone, bet jis dirba ir mugėse dalyvauja, ir mūsų renginiuose. Pasižiūrėjus, kokių daugiausiai, tai Vilnos vėlimo yra 3 sertifikuoję produktą matininkai. Medžių drožybos turime 2, kulinarinio paveldo, būtent šakočių kepimo yra pora žmonių, margučių marginimo yra 3 žmonės ir dabar kaip tik vat, jūsų ruošti dokumentai vienos moters iš Angirių kaimo, kuri gruodžio mėnesį turėtų būti komisija ir manau, kad įregistruos jos, įteisins sertifikavimą ir paruošim vašku marginimą, skutinėjimą ir natūraliais dažytais dažais. Na ir yra tokių potencialių žmonių, kurie tikrai labai gražiai tuose matuose nardo, galima sakyti, dirba, kūrė ir su jais, manau, kad kitais metais taip pat labai stipriai užsiimsim ir bandysim teikti konsultacijas ir paruošti produktų sertifikavimai. Žmonių puoselėjančių senuosius amatus mūsų rajone tikrai nemažai. Tai ir keramikai, pinėjai, audėjai, medžio drožėjai, bei puoselėjantys kulinarinį paveldą. Daugelis savo patirtimi nori dalyjasi ir su vaikais jaunimu. Šie metai, sakyčiau, man buvo tikrai geri, kadangi atsirado vaikų, kurie nori išmokti, perimti mano amatą. Tai labai smagu. 2 mergaitės sidabro vainike Lietuvoje užėmė 2 vietas. Tai va, turiu pasidžiaugti ir dabar turiu gerą didelį būrį vaikų, 11, iš kurių 2 berniukai. Nu ir matosi, kad tie berniukai taip pat perspektyvus, nu, pora vėl dalyvaus sidabro vainike, tikimės, jeigu laimėsim čia Kėdainiuose, paskui Upytės zonui. Bet tikimės, reikia tikėtis, nes antraip nesiseks, vis skatinam tuos vaikus. Nu ką daugiau, dirbam, stengiamės, o kaip išeis, parodys ateitis.
Audimas dar vis dėlto pasirodo domina jaunimą. Kas, žinokit, pabando, tai gaunasi, kad jie nebenori išlipti iš tų staklių. Net viena mergaitė, tai sakau, tu turbūt dar austum ilgai. Jo, aš čia ir per naktį būčiau, bet va jau reikia eit namo. Jau kai pradeda išeiti, pradeda jie supranta tą rašto, kaip ten numinti, kaip viską daryti, tai tada pagauna tas azartas. O šiaip, aišku, pirmą mėnesį yra sunkiau, pirmus kartus, kol perpranta. O jums dar lieka laiko kūrybai, audimui? Labai smagu, kai sutampa ir darbas, ir pomėgis. Tai tada kažkaip neskaičiuoji tų minučių. Ir tas laikas neskaičiuojamas, nes man smagu tą darbą daryti. Šie metai buvo patys turbūt nuostabiausi kaip amatininkiai, kaip mamai, nes mano dukra pirmoji Kėdainių rajone laimėjo sidabro vainikėlį už pintinės juostas. Tai čia man kaip mokytojai, kaip mamai, pats didžiausias įvertinimas mano daug, daug metų darbo, o tuo pačiu ir mano dukters Lauros Steponavičiūtės indėlis į šitą mūsų tautinį paveldą ir džiaugiuosi, kad jinai to amato neužmirš išmokus vaikystėje, paauglystėje. Tai va tie va metai man patys nuostabiausi. O šiaip turit mokinių norinčių kruopštaus tokio darbo, kur tikrai daug, ne taip greit pamatysi rezultatą. Rezultatas labai išlėto, bet tas rezultatas, kai jau yra pasiekiamas, tas jau, kai jau mato vaikas iš 15, iš 20 siūlų jau juostelę, labai didelis džiaugsmas ir tokia paskata, aš dar noriu vieno siūlo pridėkite. Tai reiškia, nuo kiekvieno siūliuko mūsų juosta platėja. Penktadienio rajono savivaldybės tarybos posėdyje bus svarstomas klausimas dėl naujo savartyno mokesčio, kuris už vieną komunalinių atliekų toną planuojamas 73 eurai ir 58 centai be pridėtinės vertės mokesčio. Už kitų atliekų neturinčių asbesto priėmimą fiziniams ir juridiniams asmenims 80 eurų už vieną toną, o jei jose yra asbesto atliekų 100 eurų be pridėtinės vertės mokesčio už toną. Nuo kitų metų balandžio pirmos dienos keisis ir žaliųjų atliekų priėmimo bei kompostavimo mokestis. Juridiniams asmenims jis bus 47 eurai ir 48 centai už toną be pridėtinės vertės mokesčio, o fiziniams asmenims daugiabučių namų, garažų ir sodų bendrijoms liks nemokamas. Didžiausia nauja metinė staigmena kėdainiečiams taps beveik dvigubai išaugęs metinės vietinės rinkliavos mokestis už komunalinių atliekų surinkimą ir tvarkymą. Miesto Vilainių, Paobelio, Janušavos ir Pelėdnagio gyventojams nuo 21 euro šis mokestis kils iki 41 euro, o kitų kaimų gyventojams nuo 12 iki 23 eurų kiekvienam asmeniui. Įstaigos ir įmonės, dirbančios pagal verslo liudijimus bei individualią veiklą, už kiekvieną darbuotoją mokės nebe 15, o po 29 eurus. Prekybos ir maitinimo paslaugų įmonės už darbuotoją nebe 69 eurus, o 134, viešbučiai už svečio vietą nebe 9, o 18 eurų, lopšeliai darželiai už vaiką ne 15, o 29 eurus, ligoninės ir socialiniai centrai nebe 30, o 59 už vietą ir taip toliau. Kėdainių rajono savivaldybės administracijos direktorius Arūnas Kacevičius pažymėjo, jog tokios naujos kainos yra reikalingos, norint padengti visas atliekų tvarkymo sistemos sąnaudas, jos administravimo, atliekų surinkimo, transportavimo, šalinimo bei padidėjusio savartyno mokesčius kompensuoti. Paskutinės viltis išvengti mokesčio padidinimo sudaužė susitikimą su Lietuvos Respublikos aplinkos ministru Kęstučiu Mažeika, kuris neabejojo, jog atliekų deginimas yra daug perspektyvesnė priemonė nei jų šalinimas savartyne. Vienas iš tokių opiausių klausimų ir mes turėjome tikrai vilties, kad atsiras galimybė sumažinti mokesčius gyventojams už buitinių atliekų tvarkymą. Deja, šio klausimo ministras neturėjo kuo pradžiuginti, vis tik taršos mokestis už atliekų šalinimą savartinę bus. Šiuo metu, kaip informavo ministras, dar svarstoma galimybė kažkiek per keletą metų išdėstyti šį mokestį, tačiau jokių garantijų nėra ir realiai vienoks ar kitoks šis mokestis bus. Taigi preliminarus Kauno regiono atliekų tvarkymo centro skaičiavimas, jog taršos mokestis didės nuo 5 iki 27 eurų, jis toks ir bus, tik tai, na, šiokia tokia viltis dar yra, kad galbūt per 2-3 metus bus išdėstyta.
tarp kitko ministras kaip gerą pavyzdį dėl atliekų tvarkymo paminėjo Marijampolės apskritį. Tikrai bandysim tartis su mūsų Kauno regiono atliekų tvarkymo centru ir galbūt kartu važiuoti, jeigu mūsų Marijampolė priims tikrai Marijampolės apskritį ir žiūrėti, kokia sistema veikia, kaip veikia, nes ministro teigimu ten mokesčiai gyventojams jau kelis metus nekyla. Tai galbūt gerąją praktiką jie sutiks pasidalinti ir su mumis, ir jeigu tai pavyktų įgyvendinti kažką ir Kauno regione, tikrai pajustų ir gyventojai. Na, vienas iš tokių turbūt klausimų buvo tai, kaip ministerija, kokia yra ministerijos nuomonė dėl savartynų plėtros. Mes, aišku, turime galvoje mūsų Zabieliuškio savartyną. Tai šiuo atveju ministro nuomonė visiškai atitinka su savivaldybės nuomonė, savartyno plėsti nereikia. Ir prielaidos ir galimybės tam tikrai yra, nes ministras patvirtino mūsų turimo informaciją, jog jau šių metų pabaigoje Kauno kogeneracinė elektrinė pradės sudegins bandojamąją partiją atliekų ir ateinančiais metais turėtų pradėti dirbti pilnu pajėgumu. O tai reiškia, kad atliekų kiekis patenkantis į savartyną turėtų ženkliai sumažėti. Jeigu atliekos bus išrūšiuotos ir perdirbtos, na, jų kiekiai savartinė šalintini bus gerokai mažesni, na, tuomet mokestis tikrai nedidės. Prioritetas yra atliekų rūšiavimas, perdirbimas ir paskutinis žingsnis, tai yra šalinimas savartinė, kas, ką Lietuva įsipareigos iki 50 metų, iš viso nebešalinti atliekų savartinę, na, iki 5%, tai praktiškai šiandien dienai mes esam labai toli nuo tų skaičių ir, na, tas mokesčio didėjimas, kad žmonės būtų ir savivaldybės, ir būtent atliekų rūšiavimo įmonės būtų suinteresuotos kuo daugiau atliekų išrūšiuoti, perdirbti ir kuo mažiau šalinti savartinę. Kėdainių trečiojo amžiaus universiteto klausytojai rinkosi į nuostabę, šiltą ir jaukę advento vakaronę, nuspalvintą muziką, dainomis ir eilėmis Kėdainių profesinio rengimo centro salėje. Čia mūsų tradicinė popietė vadinasi Kalėdų stebuklo belaukiant. Tradicinė metų pabaiga, ne mokslo metų, o kalendorinių metų pabaiga. Ir per šitą šventę mes visada parodom tai, ką mes išmokom per šitą pusmetį. O šį pusmetį tikrai buvo ko mokintis ir buvo kam mokintis, nes šie metai mums yra ypatingi tuo, kad mes esam atskiras, nepriklausomas, senasis, Kėdainių, trečio amžiaus universitetas. Ir šiais metais mes laimėjome projektą Besilavinantis senjoras, sveika integruota visuomenė 3, kurio pagrindu organizavom įvairiausius kursus ir bendras paskaitas, ekskursijas. Labai dėkingi esam ministerijai, labai dėkingi esam savivaldybei, kad mus priėmė dalyvauti šitame projektų konkurse. Ir mes gavom pinigų ir galėjom laisvai turėti anglų 2 lygių, vokiečių 1 lygio, prancūzų ilgai išsvajotos kalbos užsiėmimus. Turėjom labai daug technologijų fakulteto užsiėmimų. Tai buvo ir 2 lygių kompiuterinio raštingumo kursai, ir siuvimo kursai, sena nauja suknelė. Ir jūs šiandien pamatysite demonstraciją tų suknelių, kurios yra padarytos iš senų, naujos. Labai dėkingi esam dėstytojai Andželikai Liukumieniai, kuri vadovavo šitiems kursams. Ir taip pat dėkingi jai, kaip ir technologijų fakulteto dekaniai. Taip pat mes turėjome vokalinio ansamblio studiją, kuriam vadovavo Lina Karpienė. Ir šį vakarą irgi merginos parodys, ką išmoko per tos kursus. Rūtai Plučiuvieniai, kuri vadovavo lininių šokių senjorams studijai, irgi lininių šokius pamatysim. Žodžiu, šį vakarą mes linksminsimės, rodysim, ką išmokom. Tikimės, kad bus tikrai geras vakaras.
kai svarbu nepraleisti ne vienos akimirkos, mes jūsų namuose. Kad ir kur bebūtumėte. Visoje Lietuvoje mūsų vis daugiau. Ir mes tai mėgstame. Baltikum išmanioji televizija. Daugiau baltikum.lt.